Sveiki, noriu parodyti, kaip naudotis naująją užsakymo formą klientams. Kai norėsite pateikti meistro kodui užsakymą, ją gausite Excelio pavidalu, atsidarysite, reikiamoje direktorijoje įsisaugosite, pasivadinsite jums patogiu pavadinimu ir atsidarę pamatysite, kad yra tamsesni ruoželiai, į kuriuos galėsite pildyti ir pateikti informaciją, nebereikės jums vargti, rašyti elektroniniame laiške atskirai, vieną kartą supildysite ir bus jums patogi forma ir turėdami ją mes galbūt išvengsime daugiau vieni su kitais kažkokių klaidų, susikalbėsime ir tikrai visiems bus geriau nuo to, pamatysite. Tai šiuo atveju, tarkime, išsisaugote jums reikiamoj direktorijoje, ką aš daryčiau, tai pasivadinčiau pavadinimais, tarkime, naujai failą, kad jisai man būtų ir iš išorės gerai pažįstamas, tai šiuo atveju aš jį įsisaugočiau pagal datą, tai yra šiandien, tarkime, 21 metų 2 mėnesio 26 diena ir tai bus mano pirmasis užsakymas. Jau jį turiu įsisaugojęs. Ką vieną kartą reikės padaryti, tai yra pasivadinti savo įmonės pavadinimu, tai tarkime, esame UAB X kompanija, jūs savo pavadinimą žinote, įsirašysite, įmonės mūsų kodas taip pat bus kažkoks, pateikęs asmuo Jonas, kad ir pavyzdys, jo telefono numeris, kontaktų, jeigu mums kiltų neaiškumų, kas pildė formą, tarkime, jūs numerį įrašote, be abejo, užsivadinti dokumento numerį pagal jums patogią numeraciją jūs galite, mums ji nėra svarbi, bet tarkime, šiandien tai yra mano pirmas dokumentas. Gavėjas tai yra tikslus gaunančio užsakomą daiktą žmogaus vardas pavardė, ar bent jau vardas, bet gerai būtų ir pavardė, nes kartais būna netikslumų ir žmogų galima rasti pagal pavardę. Tai tarkime, Jonas Jonaitis, atsiprašau Jono Jonaičio, jeigu toks tikrai yra, o gal ir yra, kur Jonas gyvena, kur jiem vežam, pradedant nuo adresų, tikslaus adreso, tai yra nuo gatvės, tai yra, tarkime, gatvė, bus ir gatvė, gatvė vienas, ar ne, gatvės vienas, gatvė, ar ne, gyvenvietė, kokia jinai bebūtų, ir rajonas. Turėdami tikslią informaciją, išvengsim nesusipratimų, kad nenuvažiuoti į giminingus rajonus pavadinimais, kurie kartais būna kituose Lietuvos galuose. Ir kliento telefono numeris tikslus. Jeigu šiuo atveju klientas gali jums pateikti 2-3 numerius, rašykite visus, kuo daugiau to geriau, greičiau susisiekame ir išvengiame nesusipratimų. Tarkime, šiuo atveju klientui aš pardaviau šiltnamį, na, tarkime, standart klasiką. Galima ieškoti paspaudus trikampiuką žemyn ir einant žemyn ir randant jums reikiamą šiltnamį. Šiuo atveju tai gali ir užtrukti ir jums tai gali būti sunku. Trumpinant paiešką, tiesiog spaudžiate ir rašote klaviatūrą standart, kaip pavyzdys, pradžią. Jums iš karto išmeta, na, klientas nusipirko 10 kvadratų standartą su 4 mm, viskas yra automatiškai supildoma, jūs įrašote kiekį, mes matome, kad užsako vieną šiltnamį. Jeigu turėsite pastabą, galite ją įrašyti čia, ar ten būtų, tarkim, klientas sakytų be automatikų, ar dar kažkokia informacija, tai galite čia įrašyti, arba čia mums surašyti visus pageidavimus, nes kitur paprasčiausiai nieko rašyti neleis. Na, tarkime, klientas tuo pačiu norėtų įsigyti prie šiltnamio, tarkime, takelio atskirimo rėmą. Mes pradedam rašyti reikšminį žodį ir paspaudžiame paiešką. Nesumaišykite, jeigu užsakinėjate šiltnamį 4 metrų ilgio, užsakykite takelį 4 metrų. Mes turėdami netitikimus stengsimės jūsų galbūt netyčia padarytas klaidas pastebėti, pasiteirausime jūsų, už tai reikalingi čia kontaktiniai adresai tikslus. Ta kelio mums reikia vieno, na, parduodant tą kelią reikės korio, mokau pardavinėti korys, bet
Čia kiekvienas kaip žolės vejos korys, tarkime, šiuo atveju 4 metrų takelių, jo reikia 9 vienetų. Ir surašote viską, ką reikia. Išsaugote dar kartelį, galite formą uždaryti. Susirandate savo direktorijose jau užpildytą formą ir ją mums išsiunčiate elektroniniu paštu užsakymai@meistrokodas.lt. Siūsti pašto gavėjui kaip pavyzdys. Užsakymai@meistrokodas.lt ir mes šitoje vietoje parašysime kolegoms. Jūs, aišku, parašysite, kad tai yra užsakymas ir pateiksite formą. Šiuo atveju aš žinau, kad sistema jau veikia. Aš kolegom parašysiu, kad tai yra pavyzdys. Nekreipti dėmesio. Taškas. Testas. Jūs tokių tekstų nerašysite, arba jeigu turėsit kažkokių pastabų, galėsite parašyti. Mes viską matysim, kilus neaiškumams su jumis susisieksime ir išsiunčiate laišką. Viskas paprasta, lengva naudotis, tikiuosi visiems tai bus labai stiprus palengvinimas darbui. Ačiū Jums!